tikrųjų, jeigu taip žiūrėt visas rungtynės, tai buvo, manau, tikrai labai gero lygio rungtynės. Jeigu pažiūrėtume, kokiam oro sąlygom žaidžiam, kaip slidu yra, stadionas irgi negeriausios būklės, sakykime, ir tos šviesos trūksta. Aišku, tos sąlygos vienodos buvo abiem komandom, bet matėsi vienas, kad nei viena komanda nenori sužaisti lygiom. Nors mums ir lygiosios kaip ir tenkino, kad papulti į Europą, bet nu, negalvojau net apie tai, kad sužais lygiom. Manau, pirmas kelinis buvo labai geras iš mūsų pusės ir kontrolė, ir momentai susikurti. Aš manau, turėjom labai gerus momentus, tuo tarpu riteriai kažko tokio ypatingo nesukūrė. Nepasinaudojom savo progom, išėjom antrą kelinį, du įvarčiai, tokie visiškai iš nieko. Na, sakykime, 0-2 tokiose rungtynėse, atrodo, kad bus kažkas tai sudėtingo. Bet, vyrai parodė charakterį, iš tikro džiaugiuosi, kad jie nenuleido rankas, nes, kaip jau būtų 0-2 ir, sugrįžti į rungtynės yra labai sudėtinga. Vyrai sugrįžo į rungtynės ir, aš manau, išlyginę rezultatą turėjom pakankamai dar laiko, kad tą rezultatą pakeisti į mums tinkamą, į pergalę. Ir manau, turėjome geriausią momentą po išlyginus rezultatą, turėjom geriausią momentą įmušti trečią, dėja tas nepavyko. Ir kaip matėm rungtynės, jos nežaidė mes, kad ant lygių sužais, ir varžovai, aišku, reikėjo laimėti, irgi daug rizikavo. Tai mes ir jie rizikavom, o gavosi taip, kad lygiosios yra kaip ir mums naudingos šituo atžiūrėliu. Gerai, dabar toks galvoju. Klausimas daugiau ne apie šias rungtynes, matome toje beveik žiema, sezonas tęsiasi jums turbūt kaip treneriui ir apskritai komandai labai nepatogu dar po pertraukas tęsti sezoną, ką manote apie tai, kas vyksta čia? Nieko, kas čia vyksta, jūs patys matėt, kad ta čempionata taip sujaukė, kad keitė 2 ar 3 kartus tą čempionatą. Aš tikiuosi, kad tai yra paskutinis kartas, nes 2 metai ir taip viską kaitalioti, tai yra kažkokia tai nepagarba kitom komandom, aš manau. Ir nežinau, nenoriu nieko kalbėti apie tai, matom, ką dabar žaidžia ten ir Žalgiris, tai nori žaidžia, tai nežaidžia. Na, juos galima suprasti, jie čempionai senai ir jie jau suinteresuoti išvažiuoti atgal, bet viskas buvo mūsų rankose. Aš nekaltinu čia nei vienos komandos, mes nelaimėjom, reiškia, kol kas mums dar anksti užimti kokią vieną kitą prizinę vietą. Esame ten, kur turbūt ir nusipelnėme buvo.